Tai yra sakoma, kad keliauti visuomet yra smagu. Tiesiog įdomu stebėti besikeičiantį pasaulį. Keliauti ir pažinti yra dar smagiau. Šiandien vėl vykstame aplankyti senovinių Livonijos pilių. Livonijos pilys buvo svarbus viduramžių politiniai, kariniai ir religiniai centrai. Jos buvo statomos Vokiečių ordino, Rygos arkivyskupijos ir Livonijos ordino, kurie kontroliavo regioną nuo 13 iki 16 amžiaus. Na ir šios pilys liudija kryžiaus karų, prekybos kelių ir kultūrinių mainų istoriją. Taigi po kelių valandų atvykome į Koknėse, latviškai sakoma Koknėse, nedidelis miestelis Latvijos pietuose į rytus nuo Rygos, sostinės Rygos, Dauguvos upės dešiniajame krante. Galima pasakyti, kad pirmajame tūkstantmetyje Koknėsės vietoje buvo įtvirtinta latgalių gyvenvietė, o nuo 11 amžiaus iki 1208 metų stovėjo medinė pilis. Taigi šiandien yra gegužės mėnesio paskutinioji diena, 31 diena, ir mes tęsime savo kelionę ciklą po Livonijos pilis. Ir šiandien esame Koknėsėje, lietuviškai sakom Koknėse, latviškai Koknėse, o vokiškai Kokenhauze. Tai yra buvusi senovės pilis, tikrai patyrusi daug įvairių iššūkių, daug sukrėtimų, ir iki šios dienos išlikę iš esmės yra tik griuvėsiai, tačiau yra tikrai nuostabioje vietoje, būtent Dauguvos upės ir Persės upės santakoje, sankirtoje. Ir kažkada buvo tikrai tvirta, galinga pilis. 1209 metais Rygos vyskupas įsakė vietoj buvusios medinės pilies čia pastatyti mūrinę stiprią pilį. Ir žinoma, ji buvo pastatyta. Vėliau pilis vėlgi patyrė įvairių pertvarkymų, tačiau praktiškai iki 1966 metų čia buvo pilis iš esmės stovėjo ant gana aukšto tokio piliakalnio kalno, tačiau statant Plevinės netoli ant Dauguvos upės elektrinę, hidroelektrinę, pakilęs vanduo gana gausiai nuplovė ir nemažai padarė žalos. Žodžiu, iki šios dienos yra išlikę tik tai griuvėsiai, tačiau juos bet kuriuo atveju įdomu apžiūrėti. Ir dar reikia pasakyti, kad nuo 1562 metų iki 1589 metų iš esmės pilis priklausė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei, o vėliau abiejų tautų respublikai. Taip kad čia Lietuvos šaknys taip pat yra gilios ir tvirtos. Toks istorinis, taip sakant, tokia situacija, tokia istorinė tikrovė ir tai tikrai labai įdomu. Ir mes apžiūrėsime, kiek tai įmanoma, šią pilį, tiksliau pilies likučius. Ir žinoma, kaip visada, šį bei tą papasakosime daugiau apie šitą įdomią, tikrai istorinių požiūrį, archeologinių įdomią vietą. Reikia pasakyti, kad Koknėsės pilis buvo viena didžiausių ir svarbiausių viduramžių pilių Latvijoje. Akmeninių sienų statyba prasidėjo 1209 metais, kaip jau ir minėjome, o aplink pilį buvo pastatytas įtvirtintas miestas. 1701 metais pagrindinis statinys buvo apleistas po gana stipraus vakarų bokšto sugriuvimo, tačiau jo griuvėsiai vis dar yra išlikę. Dabar tai yra vaizdinga vieta tarp dviejų upių, kaip jau sakėme, Persės ir Daugavos. Kaip jau supratome, Koknėsės pilis yra
Latvijoje, dabartinėje Latvijoje, prie Dauguvos upės, Koknesės miestelyje, maždaug apie 100 km į rytus nuo Rygos. Na ir pilis pastatyta apie 1209 metus Livonijos ordino iniciatyva ant senesnės baltų medinės pilies vietos. Na, įdomu tai, kad 15-16 amžiais tai buvo iš esmės klestėjimo laikotarpis, pilis tapo viena iš turtingiausių ir stipriausių pilių Latvijoje. Na, žinoma, 1701 metais Šiaurės karo metu pilį susprogdino švedų kariuomenė. Na, pirmiausia, tuo tikslu, kad pilis netitektų rusams. Na, visada tie baisieji rusai. Na ir, kaip jau sakėme, 20-ajame amžiuje, būtent 60-aisiais, statant Plevenių hidroelektrinę, dalis pilies griuvėsių atsidūrė tiesiog po Dauguvos vandeniu. Sovietams juk nerūpėjo jokia istorija ar istorinis paveldas. Na, kaip matyti iš liekanų, tai buvo gotikinio stiliaus akmeninė pilis su gynybinėmis sienomis ir bokštais. Žinoma, turėjo gyvenamosius pastatus, koplyčią ir kiemą. Išlikę griuvėsiai būtent ir liudija apie pilies dydį ir to meto reikšmę. Pilies griuvėsiai, žinoma, yra lankytina vieta, įtraukti į Latvijos kultūros paveldo sąrašą, tačiau pilis yra dalinai panirusi, o aplink ją yra įrengtos turistinės aikštelės ir įvairūs pažintiniai takai. Nepaisant to, galima būtų pilies likučių, žinoma, geriau apsaugoti, pavyzdžiui, rengti kai kurias dengtas vietas, išsaugoti likusias kai kurias patalpas, pavyzdžiui, bausmių kambarį, taip kaip padaryta, tarkime, Dobelės pilyje. Koknėse buvo viena iš 3 tvirtovių, būtent trukdžiusi švedams brautis gilyn į Uždauguvę kunigaikštystę. 1600 metais švedų kariuomenė, vadovaujama karaliaus Karolio IX, užėmė visą Livonijos kunigaikštystės teritoriją, išskyrus, žinoma, pagrindinius įtvirtinimus palei Dauguvos upę. Dar 1601 metais balandžio pradžioje apie beveik 3000 karių dydžio švedų pajėgos po 4 šturmų užėmė Koknesės miestą, na, o įgula įsitvirtino pilyje. Prasidėjo apgultis. Kita vertus, Lietuvos karo vado Jono Sičinskio pajėgos apsupo Koknesės miestelyje, įsitvirtinusią Švedijos kariuomenę ir nutraukė maisto tiekimą. Birželio 8 dieną į Koknesę atvyko Lietuvos didysis etmonas Kristupas Radvila su maždaug 4000 karių dydžio kariuomenė ir 16 pabūklų. Na, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didysis etmonas Kristupas Radvila Perkūnas atrėmė Švedijos kariuomenės puolimą ties Koknese, būtent Dauguvos dešiniajame krante, ir išvadavo Cezių arba Vendeno pilį. Apie 1800 švedų apgulusių tvirtovę pasidavė. Na ir tų pačių metų rudenį gausi abiejų tautų Respublikos kariuomenė, vadovaujama karaliaus Zigmanto III Vazos, prie Koknesės persikėlė per Dauguvą ir išstūmė švedus iš visos Vidzemės ir pietų Estijos. Taigi Lietuvos indėlis, kaip matome, taip pat yra didelis. 13-15 amžiuje pilis buvo nuolat plečiama, stiprinama. Šalia pilies, kaip jau minėjome, išaugo miestas. Na ir 1277 metais Koknesė gavo miesto teises. 14-16 amžiuje Koknesė priklausė Hanzos miestų lygai.
Nuo 1397 metų pilis tapo viena iš 3 pagrindinių Rygos arkivyskupo rezidencijų, kurioje arkivyskupas su dvaru vasarodavo ir priimdavo svečius. 16–17 amžiais pilis buvo svarbi karinė tvirtovė, dėl kurios varžėsi Lenkijos, Švedijos ir Rusijos kariuomenės. Na ir kaip jau minėjome, 1701 metais, būtent Šiaurės karo metu, pilį susprogdino atsitraukianti Švedijos kariai, kad ji neatitektų rusams. Po karo pilis nebuvo atstatyta ir ilgainiui virto tiesiog griuvėsiais. Na ir kaip galima matyti, tiek apžiūrint griuvėsius, tiek pilies maketą, pilis buvo statyta trikampio plano, pritaikant senosios medinės pilies išplanavimą. Na ir kompleksą sudarė, žinoma, gyvenamieji ir ūkiniai pastatai, koplyčia, virtuvė, bokštas su kalėjimu, galerijos ir, žinoma, reprezentacinės salės. Na ir žinoma, šiandien pilies griuvėsiai yra tikrai populiari turistinė vieta, kurioje vyksta įvairūs koncertai, edukacinės programos, žinoma, viduramžių šventės, netgi vestuvės pagal senasias tradicijas. Kuoknesės pilies griuvėsiai laikomi vienu gražiausių Latvijos gamtos ir istorijos paminklų, nes jie įspūdingai iškyla tarp 2 upių, būtent 2 upių santakoje. Na, taip pat, kaip matėme, netoli pilies veikia turizmo ir informacijos centras, kur galima susipažinti su pilies rekonstrukcijos maketais, aplankyti amatų centrą, na, žinoma, gauti įvairios kitos informacijos bei įsigyti įvairių suvenyrų. Taigi, Kuoknėse siūlo įvairias veiklas ir pramogas tiek istorijos, tiek gamtos, tiek aktyvaus laisvalaikio mėgėjams. Vandens pramogos yra įmanomos, galima išsinuomoti vandenlentės, valtis, taip pat veikia vandens dviračių nuoma prie pilies griuvėsių, galimas pasiplaukimas įvairiais laivais, pavyzdžiui, vikingų laivų Nameisis, yra ekskursija su kapitono pasakojimais apie pilį ir apylinkes. Taip pat čia yra Kuoknesės gamtinis takas, maždaug 6 km ilgio maršrutas, būtent palei Persės ir Dauguvos upės, tinkamas pasivaikščiojimams ir gamtos stebėjimui. Dar trumpam stabtelime apžiūrėti bažnyčias, ji čia yra taip pat prie Dauguvos upės, tai Kuoknesės evangelikų liuteronų bažnyčia. Bažnyčia pastatyta 1687 metais, o atstatyta 1731. Kažkurį laiką bažnyčioje buvo įsikūręs netgi Aizkrauklės istorijos ir meno muziejus. Na, tai tipiškas Latvijos protestantiškos architektūros pavyzdys, atspindintis 17–18 amžiaus sakralinių pastatų tradicijas regione. Bažnyčia stovi netoli kitų lankytinų objektų, tokių kaip pilies griuvėsiai, kaip jau supratome, ir yra lengvai pasiekiama lankytojams, besidomintiems Latvijos architektūros ir istorijos paveldu. Kaip matome, interjeras gana santūrus, su mediniais suolais, altoriumi, sakykla. Tiesiog išlaikomas paprastumas ir funkcionalumas, būtent pabrėžiant žodžio svarbą pamaldose. Reikia pasakyti, kad dauguma Livonijos pilių stovi arba stovėjo prie upių ar ežerų, apsuptos miškų, todėl jas aplankius galima mėgautis ne tik istorija, bet ir nuostabiais Baltijos kraštovaizdžiais. Taigi keliaukime ir pažinkime. Tik žinodami, iš kur atėjome, suprasime, kur einame. Krašto istorija yra mūsų kolektyvinės atminties šaknis, be kurių pasaulį matome tik per paviršių. Taigi
Taigi iki kitų puikių pažintinių kelionių.